Antanas Miškinis. Vasara baigėsi. Taip degino ta saulė per visą vasarą karštai. Atrodė saulės ir pasaulis, nes jos pilni visi kraštai. Pietuos nakrypo žalias klevas, palinko saulėn putinai. Čia laimė didelė žaliavo ir didis džiaugsmas dovanai. Dabar ir saulė užusėdo už kalnų ir vandenų, tik tai širdį paliko pėdos, kurias aš meilę vadinu. Jo buvo tokie šviesus veidas, o akys žydinčių rugių. Dabar net saulei nusileidus, jį vieną vis regiu. Nebuvo kur paslėpti laimės pakalnių platumoj žalioj. Pasklido paskalos po kaimą, paleistos kalbos nedėlioj. Kas man dangus, o žvaigždė žavios įkritę braido tvenkiny? Vis tiek jau laimė išvažiavo nakčia greitajam traukiny. Žydėjo liepos mano sesers, žiedais pabarstė ant kelių, ir degė tolumos per vasar lygi džiaugsmingų sopulių, o drobės prie upelio balo nuraudonavo radasta, ta laimė didelė be galo dar ne, neprarasta, ir širdį degino per vasar kiekviena žydinti diena. Vai liepos mano sesers, žydėti niekad negana. Iš kur žinot galėjau, mama, kad greitai vasara praeis? Vyšnia balčiausia prie pat namo nuogas ranka žemyn paleis. Dar užsimojau saulę rasti, laukus dar nudažyt žaliai, tegul sau baltos varpus bręsta ir dega saulėje keliai. Sidabro paukštis šaukia, klykia sode viršūniai obelies. Dar kraštas vasaros paliko ir laimė dar sugrįžt galės. Ko taip liūdnai svyruoja pušys ant aukšto kalno pakely? Kam taip vėlai mane motušė su saule budinį keli? Aš nebespėsiu šiandien rytą nurauti gelstančių linų, paskui dar saulę pasivyti už mėlynųjų vandenų. Kas tau, dukrelė, kas tau sakė? Kas tau melavo vakare, kad tu atrasi saulės taką raudono rudenio bare?